O koksai masyvus, kaip kokia Mercedes Benz automobiliai, atlenkiamas porankis. O lele. Labai būčiau norėjęs štai šia Ispanijos, kokios gražios aplinkos. Štai kaip viskas nuostabiai atrodo. Papasakoti apie štai šio naujo Renault Scenic pristatymą. Tačiau, tiesiog neturiu laiko. Neturiu laiko, nes mes atskridome vakar išvakarėse ir dabar iš pat ryto reikia išskristi. Tai mano vaizdo apžvalgai tiesiog tam neužteks laiko ir aš trumpai pasakysiu, kad čia yra tas pats Renault Scenic, apie kurį pasakau iš Ženevos automobilių parodos ir kuris yra 2024 metų Europos metų automobilis. Na ir dabar tiesiog reikia jo pravažiuoti. Aš pravažiau trumpai, bet vėlgi nespėsiu apie jį papasakoti išsamiai. Taigi, pirmą kartą apie šį automobilį pasakojau Ženevos automobilių parodoje. Dabar esu Malagoje, turėjau galimybę trumpai pusvalandį jo pravažiuoti, grįžtu atgal į Vilnių, taigi tada ir padarysiu išsamesnę šio automobilio apžvalgą. Labas Scenic dar kartą. Tik šį kart jau Lietuvoje, šiek tiek vėsiau, bet už tai laiko daugiau. Taigi, dar kartą pristatau, kasgi čia už manęs. Beje, tikriausia galite ir patys pamatyti štai tą atpažįstamą ženklą ant šoninių durelių, taip pat priekyje, o tai yra metų automobilio logotipas. Priminsiu, tai yra 2024 Europos metų automobilis. Ir man pasidarė labai įdomu, už ką jisai nusipelnė šio įvertinimo. Taigi, šiek tiek apie šį penktos kartos Renault Scenic. Jeigu nueisite į Wikipediją, jo net nerasite prie gana ilgo dar praeitame tūkstantmetyje prasidėjusio Renault Scenic sąrašo. Vien tik todėl, kad tikriausia su tais modeliais bendrais turi nebent pavadinimą. Taigi, naujasis, sakykime taip, penktos kartos Renault Scenic yra visiškai naujas automobilis, pagamintas naudojant visiškai naują platformą, skirtą elektriniam Renault ir Alianso automobiliam. Taigi, pirmasis automobilis naudojant šią platformą buvo pagamintas Nissan Ariya, tada pasirodė mažesnysis Renault Megane, na ir štai dabar metų Europos automobilio nugalėtojas, naujasis Renault Scenic. Taigi, naujasis Renault Scenic gali būti dviejų versijų, su mažesniu 60 kW akumuliatoriumi, leidžiančiu nuvažiuoti maždaug 430 km, ir kaip šiuo atveju, su įspūdingos tokios klasės automobilio akumuliatoriumi, kurio talpa siekia net 87 kWh, ir gamintoja žada, kad toks automobilis vienu įkrovimu galės nuvažiuoti net 625 km. Na, kadangi šį automobilį turėsiu visą savaitgalį, tą aš ir norėsiu išbandyti. O jei kalbėti toliau apie techninius šio automobilio parametrus, tai abidvi versijos yra identiškos, varomos tik priekiniais ratais. Tačiau su mažesniu akumuliatoriumi siūlomas ir mažesnės galios elektros variklis, pasiekiantis 125 kW arba 160 arklio galių arba 170 arklio galių, na, o iki 100 jis įsibėgėja per maždaug 8,6 sekundės. O štai ši versija su didesniu akumuliatoriumi yra ir galingesnė. Variklio gale, motoro gale siekia 170 kW arba net 218 arklio galių. Ir tokio automobilio įsibėgėjimas iki 100 užima mažiau nei 8 sekundės. Žinoma, įsibėgėjimas įsibėgėjimu, ne kažkoks svaiginantis parametras, kalbant apie naująjį Renault Scenic, tačiau štai čia yra įkrovimo vieta. Ir įkrauti galima tikrai greitai. Net ne kiekvienas gerokai prabangesnis elektromobilis turi galimybę namuose iš elektros tinklo būti įkrautas net 22 kW gale. Tad čia Renault yra tikrai išskirtinis. Na, o jeigu naudoti greitą įkrovimą, jo maksimali galia siekia net 150 kW.
taip pat labai geras parametras, ypatingai atsižvelgiant į šią kompaktinių automobilių klasę. Žinoma, tariame Scenic vardą, turime omeny ir praktišką šeimininio automobilio savybės. Taip, tai nebėra tas šiais laikais jau nebemadingas vienatūris aukštesnių kėbulų, tai yra kur kas efektingesnis ir aerodinamiškai efektyvesnis crossover. Kaip jau minėjau, jis yra varomas tik priekiniais ratais, prošvaisas siekia beveik 15 cm, na, o dar vienas svarbus parametras, vertinant šį automobilį kaip kelioninį, šeimininį, yra bagažinės tūris. Iš tikrųjų nemaža, nes jie telpa nuo 545 litrų iki net 1670 litrų, žinoma, nulenkus galinių sėdynių atlošus. Taip, atskirų klavišų nulenkti nėra sėdynių atlošus, bet, o, puiku. Štai čia yra dar antras bagažinės dugnas, į kurį galima susidėti įkrovimo laidus, kad jie negulėtų bagažinėje, o būtų tvarkingai štai sudėti į apačią, nes galbūt vienas toks trūkumėlis, kad nei Nissanas, nei Megane neturi automobilio priekyje mažos bagažinėlės, tad viską teks laikyti čia gale. Na, bet kadangi bagažinė yra tvarkinga, tai iš tikrųjų tai ir nebūtų priekaištas. Iki maksimalaus patogumo naudojimo, visgi aš norėčiau, kad šio automobilio bagažinės durelės būtų platesnės. Gal ne tiek durelės, kiek pati anga, nes jinai yra gana siaura, aukšta. Taip, pro ją įlindusi už tai pati bagažinė yra tikrai didelė, tiesa gaunasi toks laiptelis. Tačiau, na, išklota minkšta medžiaga ir apšvietimas 12 voltų rozetė. Tačiau, jeigu štai šie šoniniai sparnai būtų šiek tiek labiau platesni, na, neužimtų tiek vietos viduje, šią bagažinę tikrai būtų naudotis patogiau, jinai būtų platesnė, galima būtų susidėti didesnius daiktus. Na, žinoma, svarbu ne tik bagažinė, bet ir vieta ant galinių sėdynių. Ir aš neužsiminiau, bet gal akilesni jau atkreipė dėmesį, kad štai čia yra iškylančios durelių rankenėlės. Ir jeigu dėl kažkokių tai priežasčių ta rankenėlė užstrigtų, štai yra tokia atlenkiama dalis, iš vairuotojo pusės ten yra spinelė, jas galima atidaryti ir įprastu būdu atrakinant. Štai. Tas iškylančios rankenėlės. O, tikrai plačios durelės, labai svetingas įėjimas į automobilio galą. Ir iš tiesų pirmą kartą sėdu šį automobilį ir vėlgi iš kartą atkreipiu dėmesį, kad apačioje, čia yra, kaip minėjau, nauja modulinė vien tik elektromobiliams skirta platforma, yra sumontuoti akumuliatoriai, tad vietos jiem reikia taip pat nemažai, nors gamintojas sako, kad pats akumuliatorius, jo naudojamos medžiagos tankis yra didelis, pagal savo dydį jisai yra tikrai efektyvus, tačiau, na, akivaizdu, kad vietos jiem reikia, galbūt dėl to, kad gamintojas siekia, kad automobilio svorio centras būtų kuo žemiau, tačiau kojų pėdų po priekinėmis sėdynėmis aš nepasikišiu, tad, na, iš praktiškos pusės čia jau būtų trūkumėlis. Tačiau, štai sėdus į automobilį, vaizdu, kadangi čia elektromobilis, nėra centrinio transmisijos tunelio, tai štai kojas galima tikrai patogiai susidėti ir galima netgi patogiai sėdėti čia trečiam keleiviui per vidurį, kadangi nėra centrinio tunelio. O taip, štai. O koksai masyvus, kaip kokiam Mercedes-Benz automobilį atlenkiamas porankis. O le le, pažiūrėkit, kiek čia visko daug. Man niekas čia nepasakojo, kiek čia. Tačiau toks organizeris iš tikrųjų įspūdingas. Tai yra, o,
tokie pasukami dalykai, idealių laikikliai. Na taip, aš dabar matau, aš juos atsukau ir štai šioje vietoje aš galiu įsitvirtinti tikriausia savo telefoną. Štai, įsistačiau savo telefoną be dėklą. Čia yra minkšti laikikliai. Štai galima taip įsistatyti. Už sumanius sprendimus štai ir galima važiuoti žiūrėti filmukus. Na, štai. Tikrai labai labai sumanus sprendimas. Čia Reno tikrai sveikinimai. Ir štai girdite, kai veikia viskas solidžiai. Na, ne taip ir dažnai aš daug laiko praleidžiu gale. Tačiau šis automobilis yra tikrai to vertas. Atlenkiami laikikliai mobiliem įrenginiam, patogus puodelių laikikliai, solidus atlenkiamas porankis ir štai virš manęs yra fotochrominis įspūdingo dydžio panoraminis stoglangis. Aš dar parodysiu atskirai, kaip jis veikia. Ir čia yra, neodinės sėdynės, atrodo kaip odinės, bet čia yra netikra oda, tačiau kokybiška ir tai yra tik privalumas, kadangi šis automobilis yra pagamintas naudojant tikrai labai didelį kiekį perdirbtų medžiagų. Ir gamintojas sako, kad perdirbant šį automobilį, tikriausia net įskaitant ir akumuliatorių, nes nemačiau pažymėjimo jokia žvaigždute, šio automobilio gamybai naudotų medžiagų 89% galima panaudoti iš naujo. Ir jeigu matote, žiūrėkit, kokia įspūdinga raudona saulė, pro fotochrominį stoglangį. Oho. Kalbant apie automobilio saloną, kuris tikrai yra matytas ankstesniame Renault Megane, aš pirmą dalyką, į ką norėčiau atkreipti dėmesį, apie tą, ką jau buvau užsiminęs, apie panoraminį stoglangį. Kodėl aš manau, kad jis toks svarbus? Ogi todėl, kad įsėdus į automobilį, iškart yra tas wow įspūdis. Netgi kalbant apie išorės dizainą, mano 8-metis sūnus pasakė, wow, jis atrodo kaip 100 000 eurų kainuojantis automobilis. Ne, dvigubai mažesnė kaina, bet apie tai vėliau. Tačiau, sėdus į priekį, wow, iš tikrųjų atrodo viskas tikrai labai efektingai, įspūdingai ir svarbiausia, kokybiškai. Tačiau, štai tas wow efektas yra pasiektas ir štai šiuo panoraminiu stoglangiu. Žiūrėkite. Pusteliu klavišą. Štai, palaipsniui užsidengia matinė spalva, fotochrominis panoraminis stoglangis, na tikrai įspūdingai. Štai, spusteliu vėl ir štai, iki pusės, jeigu man reikia, o jeigu noriu, ir iki pat pabaigos atsidaro erdvė virš galvos, matau aiškiai dangų, tai iš tikrųjų sukuria dar papildomą wow efektą. Na, žinoma, tą patį panoraminį stoglangį galima valdyti ir balsu, ir aš čia pereinu prie multimedijos sistemos, kuri yra sukurta kartu su Google, ir tai reiškia, kad tikrai viskas labai aišku, viskas labai pažįstama, labai daug multimedijos sistemos nustatymų. Ir kaip pirmam naudotojui, man leido nuskanuoti QR kodą, tada visą sistemą suderino pagal mano telefone Android Auto esančius nustatymus, tad jaučiuosi iš esmės kaip namuose. Kalbant toliau apie nustatymus, tai yra atskira parinktis automobilio nustatymų. Ir štai aš grįžtu į pagrindinius parametrus automobilio. Štai. Yra skirtingi važiavimo režimai ir skirtingi aplinkos apšvietimo nustatymai. Akivaizdu, kad čia galima maksimaliai konfigūruoti tiek prietaisų skydelio išvaizdą, tiek kokia spalva šviečia salonas, jeigu jums tai svarbu. Ir štai pavyzdžiui asmeninis, konfigūruoti,
salono aplinka, aplinkos apšvietimas, šviesos intensyvumas. Na, čia daug tokių tikrai ne pačių svarbiausių dalykų. Tačiau yra ir asmeniniai nustatymai, kuriuos galima pritaikyti ir važiavimo saugumo. Ir aš kalbu, čia yra tikrai labai daug saugumo sistemų ir štai yra asmeninį ir galima konfigūruoti My Safety Personal. Tai yra saugumo sistemos ir štai galima įjungti, išjungti, kurios norite, kad veiktų. Ir pavyzdžiui, kaip žinote, kad šiuolaikiniuose automobiliuose, tam, kad jie būtų įvertinti maksimaliu saugumo balu, tiesiog būtinas perspėjimas apie viršijamą greitį ir dažnai reikia ieškoti parinktise, kur tuos nustatymus pakeisti. Štai, čia aš pasirenku garsinį spėjimas apie greičio viršijimą. Jį tiesiog išjungiu, palieku kitus nustatymus ir čia yra štai kairėje pusėje toks mygtukas My Safety, du kartus paspaudi. Žinoma, kiekvieną kartą pradėjus važiuoti reikės paspausti, jeigu norėsite aktyvuoti savo nustatymus, kuriuos pasirinkote čia ekrane. Du kartus pustelėjau ir įsijungia būtent visi tie nustatymai, kurie buvo pasirinkti šitame ekrane. Tai geriau taip, negu kad reikėtų naršyti po visą ekraną. Žinoma, čia tikrai labai daug vaizdo kamerų, vaizdo kamera štai 360 laipsnių kamera ir žinoma viską galima puikiai matyti, kurioje vietoje stovi automobilis, jeigu nesugeba to pamatyti pro langus. Na, apie tai taip pat nesiplėsiu, nes iš tikrųjų milžiniškos nustatymų galimybės, o kalbant apie multisens dar dalykus, pakeitimus, tai štai. Mygtuku spaudžiate Comfort, Eco, Sport ir asmeninis. Grįžtam į Comfort, grįžtam į Eco. Tai iš tikrųjų viskas tikrai labai patogu, labai efektyvu ir tikrai labai milžiniškos nustatymų galimybės. Ir dar šiek tiek pakalbėkime apie ergonomiką. Kaip ir elektrinėme Megane, taip ir čia, telefonas yra štai šioje vietoje belaidis telefono įkrovimas. Mano galva, ne pats patogiausias jo paėmimas, nes, na, čia tokia siaura niša, bet žinoma, kai vairuojate, tikriausia mažiausia reikėtų naudotis telefonu, tad tegul iš čia būna, nors pasiekti ir neypatingai patogu. Taip, čia yra fiziniai klimato kontrolės klavišai, valio, iš tikrųjų labai patogu naudotis, labai smagu, kad ne viskas sukoncentruota viename ekrane. Taip pat, čia yra daugybė nustatymų štai keičiamo prietaisų skydelio, spaudant, na, galima pasirinkti tikrai labai daug įvairių dalykų. Čia yra štai skirtingi vairavimo režimo pagalbos nustatymai, yra aktyvavimas, išjungimas, greičio palaikymo sistemų, taip pat štai prie tokio dailaus vairo energijos generavimo režimo intensyvumo nustatymas, vėlgi naudotis patogu. Tačiau kas ne taip patogu, tikriausia matote, štai trys didelės svirtelės ir pavarų režimo įjungimo svirtelė, čia yra tikriausia pati mažiausia. Per vidurį yra valytuvų svirtelė, apačioje tradiciškai Renault automobiliam multimedijos garso valdymo, šaltinių perjungimo svirtelė, o viršuje štai tokia kaip ir antrinė, įjungti važiavimo režimus. Na, norėtųsi, kad viso šito būtų čionais mažiau. Taip pat, kalbant kaip apie elektromobilį, na, man atrodo, ir Volkswagen tą siūlo, tikrai Tesla tą turi. Tiesiog, kodėl įsėdus į automobilį, aš negaliu įjungti važiavimo režimą, man visą laiką reikia įjungti power mygtuką. Vėlgi, čia toks būtų priekaištėlis. Bet tikriausiai nesminis dalykas, nors būtų patogiau įsėdai į automobilį, jungiai važiavimo režimą į priekį arba atgal ir važiuoja. Čia dar reikia papildomai paspausti power mygtuką. Taip, toliau, sėdynės žinoma patogios, štai čia yra tokia dėtuvė tarp priekinių sėdynių. Gal ir būtų gerai, jeigu jį būtų šiek tiek pastumiama į priekį, atitraukiama, tačiau čia yra fiksuota. Tačiau štai yra pertvarėlės apačioje įsidėti gėrimam, taip pat nemaža dėtuvė čia per vidurį. Ir čia štai tokia dėtuvėlė nedidelė ir labai gerai, kad yra ta dėtuvė per vidurį, nes mane nustebino vienas dalykas. Kas čia? Čia va tokio dydžio dėtuvėlė, na va, perlenktas A4 lapas telpa.
ypač tokio automobilio tikėsi, kad na, bus gerokai daugiau. Ir tas pats klavišas, na, paspausti gana sunku. Tad uždėtuvė tikrai riebus minusas. Čia jau vienareikšmiškai. Gerai. Tačiau, už ką tikrai didelis pliusas, tai štai pavyzdžiui, užminkšta apdaila netgi ir durelėse ir vidinėse dalyse, padengta minkštu audiniu, tai tikrai akivaizdžiai, kad ir gerina garso izoliaciją ir įsidėjus skirtingas smulkmenas, ten nebarška ir štai be kaišėdamas rankas padėka atstovam už štai tokį energetinį gėrimą. Ir kaip matau, čia yra tikrai gera Harman Kardon garso sistema, nu visą tą dalyką išvertinsiu kelyje. Taigi, prieinu prie automobilio, automobilis mane pažįsta, paslaugiai atidaro rankenėlės, kad aš galėčiau atsidaryti duris. Užsidarau, prisisekčiau ir norėčiau važiuoti. Štai pavyzdžiui, įsijungęs bulinės eigos, tačiau ne. Nieko nevyksta, man reikia paspausti power mygtuką. Pasispaudžiu ir tada jau galiu judėti. Vėlgi, norėtųsi šio žingsnio išvengti. Tačiau, kai pradedu važiuoti, iš karto atkreipiu dėmesį, kad čia yra tikrai mažas apsisukimo skersmuo. Gamintojas nurodo kaip 10,9 metro. Mažiau nei 11 metrų, tai vertinus, kad automobilio dydis yra 4,5 metro. Bet tikrai nedidelis apsisukimo skersmuo, o tai bus patogu manevruoti mieste. Iš kitos pusės, žiūrint į veidrodėlį, pro galinį stiklą, matau, kad tas galinis stiklas yra tikrai labai siauras ir dar jį uždengia galinių sėdynių atlošai. Net nesmagu sakyti, bet tikriausia tai buvo viena nesmagiausių kelionių iki jūros per visą mano gyvenimą. Kadangi aš nusprendžiau įsikrauti elektromobilį namuose ir Antakalnyje ir atvažiuoti vienu įkrovimu iki jūros, konkrečiai štai iki Olando kepurės. Ir ką aš dabar matau. Visgi aš norėjau važiuoti taip, kaip įpratęs važiuoti. Tai yra 130 km per valandą ten, kur leistina lėčiau. Tačiau važiuodamas tokiu greičiu, aš jau ties Kaunu pamačiau, kad iš mano žadėtų nuvažiuojamų kilometrų, kurie po įkrovimo ir po mano važinėjimo buvo rodomi kaip 511 km, o atnaujinus energijos naudojimo duomenis atstumas padidėjo net iki 550 km, tai labai sparčiai tas atstumas mažėjo. Ir likus iki kelionės tikslo jau Kaune, aš supratau, kad važiuodamas tuo įprastu greičiu, jau net nekalbant apie tą lietuvišką, plius 10, greičiau visai buvo minus 10 nuo leistino greičio, aš pamačiau, kad tokiu greičiu aš niekaip net važiuosiu, tad teko sumažinti savo ambicijas, sumažinti savo ego ir važiuoti gerokai lėčiau, 100-110 km per valandą greičiau, numečiau greitį iki 100-110 km ir dabar nuvažiavęs nuo namų iki štai šios vietos 326 km, aš matau, kad aš galiu dar nuvažiuoti 50 km, 376 km. Liko 9% įkrovos. Šią atsargą aš pasilikau tam, kad rasti kažkur čia Klaipėdos apylinkėse įkrovimo stotelę. Ir supratau, kad ne. Visgi šis išbandymas ne man. Aš nenorėčiau taip dažnai važinėti, juolab, kad aš pilnai suprantu. Aš galėjau važiuoti žymiai greičiau, kažkur sustoti, tarkim ties kryžkalniu, papildomai įsikrauti ir važiuoti toliau, tačiau ne. Buvo tamsu, buvo naktis, buvo šalta, aš visai neturėjau jokio noro stoti, aš geriau sumažinau greitį ir važiavau lėtesniu greičiu tam, kad pasiekti savo kelionės tikslą. Ir štai ši išmani navigacijos sistema man visą laiką primindavo, kad štai iki jūsų taško liko tiek ir tiek kilometrų ir jūs niekaip nenuvažiuosite, jums su jūsų energijos sąnaudomis yra likęs per mažas nuvažiuojamas atstumas. Sulėtinus greitį, tas atstumas išsilygino. Įsikrausiu kažkur Klaipėdoje, matau, kad čia pasirinkimas yra tikrai mažesnis, ypatingai jeigu norim
Jeigu norėsiu palikti automobilį miesto centre, tai pasirinkimas įkrovimo vietų gerokai mažesnis negu Vilniuje. Ir vėl atnaujinsiu duomenis. Nuo dabar man rodomo 22,4 kWh 100 km ir atgal jau važiuosiu tikrai nebe greitkeliu. Na, o kalbant apie važiavimą, kas man čia tikrai patinka, kad kokį pasirinkai važiavimo režimą, tokį ir važiuoju. Pasirinkai eko važiavimo režimą, kuriuo visą laiką ir važiavau. Išjungus, išėjus, grįžus, lieka tas pats važiavimo režimas, tas yra gerai. Na, galbūt iki visiškos laimės norėtųsi, kad štai konfigūruojant nustatymus būtų galimybė ir keisti pakabos veikimą, pakabos amortizavimą, bet ši platforma tokios galimybės nesiūlo. Tad pakabai vardinčiau truputį prie standesnių, visgi reikia vertinti, kad čia yra vežamas tikrai didelis, beveik 90 kWh talpos akumuliatoriaus svoris, tai turėtų sverti, na, tikrai kokius 500 kg. Ir tas važiuojant jaučiasi, aišku, kaip automobilis amortizuoja, ypatingai kur labiau nelygi kelio atkarpa, jisai pasidaro toks neįtin komfortiškas, tačiau, na, vidutinio blogumo keliuose šis automobilis važiuoja tikrai pakankamai komfortiškai, na, o vairuojasi jisai tikrai gana azartiškai, vertinant, žinoma, gana didelį svorį. Ir gal girdite dabar? Graži muzikėlė skamba, kai automobilis važiuoja lėtai, perspėja aplinkui einančius apie elektromobilį. Tai irgi, kaip ir aplinka, nuteikia maloniai. Na, o dar ką atkreipiau dėmesį, kad automobilis tikrai yra komfortiškai tylus, taupant svorį, taupant kilogramus, nebuvo sutaupyta garso izoliacijos sąskaita ir iš tikrųjų automobilis, na, važiuoja tikrai labai tyliai ir jaučiasi kaip aukštesnės klasės Renault automobilis. Žinoma, turi štai įvairiausias savivaldžio važiavimo savybės, kurias galima aktyvuoti. Jis atsižvelgia į kelio ženklus, galima padidinti, sumažinti greitį. Štai tik tai kelio juostų. Iš esmės kaip ir mato, bet štai man atvaizduoja priekyje važiuojantį automobilį. Ne Tesla, bet naudotis patogu. Grįžau ne greitkeliu, buvau išvažiavęs į greitkelį, bet važiavau tuo 100-110 km per valandą greičiu. Daugiausia, beveik visą kelią važiavau 90 km per valandą greičiu. Ir matau vidutinės energijos sąnaudas 18,4 kWh 100 km. Ir matau, kad dabar yra likę 9% įkrovos, 18,5 kWh sąnaudų. Aš nuvažiavau 388 km ir dar galiu nuvažiuoti 56 km, tai apie 440 km galiu nuvažiuoti vieną įkrovą ir tai čia važiuojant daugiausia užmestyje. Nebejoju, kad važinėjant mieste energijos sąnaudos būtų mažesnės, bet visgi man liko neatsakytų klausimų, kodėl taip sparčiai seko akumuliatoriaus įkrovą važiuojant, na, sakykime taip, kaip ir nemažu 130 km per valandą greičiu, tačiau visgi ne 30 kWh 100 km, na, norėtųsi tikrai mažesnių energijos sąnaudų važiuojant greitkeliu. Ir štai dar vienas dalykas, į kurį norėjau jungti posūkius, tačiau jungiau iš tų trijų rankinėlių pavaros svirtelę. Čia yra dar garso nustatymo ir štai valytuvų svirtelė yra čianais, taip kad, na, tikrai vėlgi ergonominis niuansas. Na, tiesa, tas važiavimas greitkelyje turi ir kita medalio pusė, tai kad Renault Scenic siūlo tikrai greitai iki 150 kW įkrovimą, tad pasipildyti energijos sąnaudų ilgai neužtruks. Na, o apie kainas, ir tai, manau, vėlgi yra Renault pardavėjams vienas iš iššūkių. Čia tie visi niuansai, ergonominiai dalykai tikrai nėra pats svarbiausias momentas, kadangi perkamas automobilis emociškai ir tikrai jisai labai patrauklus tiek išorėje, tiek viduje, tiek visa vairuotojo aplinka, tiek naudojimosi, ta patirtis, na, iš tikrųjų labai įdomi. Kainos prasideda su mažesnės talpos 60 kWh akumuliatoriumi nuo
44 tūkstančių eurų ir iš esmės tai yra praktiškai ta pati kaina, kiek kainuoja beveik 30 cm mažesnis Renault Megane elektrinis, turintis tą pačią platformą, tad lyginant šiuos du automobilius, Scenic yra tikrai geresnis pasirinkimas palyginti su Megane. Iš kitos pusės, na visgi, 50 tūkstančių eurų, gerai atminusuokime 5 tūkstančius eurų, tai yra tikrai nemaži pinigai. Ir aš manau, kad šios markės pardavėjų dar laukia tas pereinamasis laikotarpis, kol pirkėjas galiausia susivoks, kad visgi pasirinkimo šiai dienai jisai neturi. Tad Scenic, ar aš jį galėčiau įvardinti kaip šeimininį praktišką automobilį? Ne, tikrai ne. Jis yra išvaizdus, efektingas ir pakankamai efektyvus, kol neišvažiuoja į greitkelį. Elektromobilis būtent skirtas tiem, kas nori tokios elektravaromos mašinas. Na, o mano galva, šiai dienai tikriausiai elektromobiliai dar nėra tinkami visiems, tiek kalbant apie infrastruktūrą, tiek kalbant apie pačių elektromobilių galimybes. Taip, jie jau siūlo didelės talpos akumuliatorius, tačiau visgi išvažiavus į greitkelį, o visgi jeigu tai yra didelis šeimininis automobilis, jo norisi keliauti, pasidaro akivaizdu, kad įkrauti teks gana dažnai. Ir tai yra vienas iš tų pagrindinių kompromisų, kuris man bent jau šiandienai kol kas dar nėra priimtas.